Trys asmenimis, čia buvo lova, visi pripūvusi koračia. Čia jų kažkoks tai dirbtuvės, tipo, kažkas tokia. Laivas, rusijas, barža, ko gero. Tai va, einam biškį pažiūrėsim, kaip čia atrodo viskas. Parodysiu daugiau. Laivas gyvenamas, atrodo gal negyvenamas, bet jis tikrai gyvenamas. Lubos gana gražios. Čia sako, buvo padaryta prieš 10 metų kažkas, kai buvo jų vestuvės, jiems padarė papuošimus šitus, prinešė visokių dovanų, visko. Jų virtuvė. Jis gyvena. Tai čia jo, irgi virtuvė, lentynas taip atrodo. Čia va, galiu pamatyti, kaip žiūrkas praėdusios, kurio čia praėjimo. Jis niekada nevalytas, neplauk. Tvarkina. Laivas didžiulis. Pamentino kiek, va čia virtuvė taip atrodo. Pamponė. Šiuo neišėjtų. Penkta. Laiptų į viršų. Kulėtas vienas. And explore heavy feeling of breathing mother nature's air. Feeling of knowing that I'm rather rare. But it's a reason for all of my madness. The gladdest I am that you're here. Yeah. So would you sitting this? This is how I show my love. Let my soul sail for I'm washed up. Gotta drop down, thank God above that I'm high enough to give the sky a touch. Maybe it's my ADD, I'm on the move like a real estate agency. Century 21, the 21st century, bear the birth of my history, there can only be one. This is how I show my love. Let my soul sail like you say eco. Sacrifice my life just to free the people, the Jesus equal. So many admire us cause they can't see through our irises. I got an eye for her, I got an eye for her, I got three eyes, I need three prizes. Эти мега мы их не можем играть. Я же тебя говорю, посмотрите, ишня что я у. Maksimaliai pusė daiktų, ko gero, didžiausia šiukšlių, šitas kelias jau nuvalytas, iškuoptas ir iššiusitas, nes mes tvarkom ir viską metam lauk, tai va, kaip valdėjau tiesi? Normaliai.